Kada gaip išmiausiasi. Tamara, sugavai jau? Ok. Čia turėjom. Galvokit, noro dėl neviškėt. Man nereikia sugalvoti noro. Žinia, pagaliukų. Kas medį verčia, kad buvo ten noras. Mažiukai bus medį. Galima garsiai pasakyti, beje. Aš tai galiu, aš pasakysiu. Aš noriu, kad į Lietuvą sugrįžtų meškos arba lokiai. Taip ir bus. Garsiai nebūtinai, bet aš sakau. Bet žino, dabar kitas sugalvos, kad aš nenoriu. Nu, eisimu ristis tada. Reikia garsiai nesakyti. Thank you.